Trečią nakties, bet jis tavo gražumo niekad nepamatys, kas užvaldė mane, kas išblaškė miegus, dėl ko būna verta iš ryto pabus. Paukščių už lango svaigina mane, o tu tik šypsais ir glaudiesi šalia, nors imti ir bėgti su tavim kuo toliau, kur nieks nepasieks, kur bus mums geriau. Aš tik tai tyliu, žodžių neradęs ir stebiuos tavo įtyrumo. Man tik tai tyliai sušnapšta į ausį kuo toliau patikėti man vis sunkiau. Mintyse sukiesi man tik tai tu ir dėl to naktim užmigt negaliu. Akimirka ši lyg nuotrauka per amžius išliks knygose, bet nesvarbu, kas mūsų lauks ateity, svarbiausia, ką jaučiame šiame kambary. Aš tik tai tyliu, žodžių neradęs ir stebiuos tavo įtyrumu. Man tik tai tyliai sušnapšta į ausį. Dažnai ligoninė buvo panašiai, tokia buvo pretekstas. Those that we know.
честный дымок. Кажется, наверное.